Sveiki, gameriai! Šiandieną turime naujienų apie Halo 5 Guardians, Game of Thrones ir kitas žaidimų pasaulio gėrybės. Žiūrim! Į platų į internetą nutekėjo pirmieji Halo 5 Guardians daugelio žaidėjų režimo vaizdai. Nors kompanija 343 Industries iš paskutinių stengiasi sustabdyti šią informaciją, bet visgi pasaulinis tinklas yra visagalis. Filmuota medžiaga buvo patalpinta daugybėje portalų, tad rasti šiuos vaizdus nėra sunku. Tiesa, šį kartą fanai nebuvo labai laimingi išvydę kovojančius karius. Internautai papylė galybę neigiamų komentarų, kuriuose penktoji Halo dalis net lyginama su naujoji Call of Duty ar Titanfall. Bet nereikia jau rautis plaukų nuo galvos, tai tik beta versijos mechanika, kuri gali gerokai pakeisti artėjant galutinio produkto link. Primename, kas įsigys šiandieną pasirodantį Halo The Master Chief Collection, tas užsigarantuos vietą uždarame testavime Halo 5 Guardians žaidime. Greitų metų Game of Thrones fanai turės dar vieną progą gerai praleisti vakarus, ir ne tik laukiant naujų serialo dalių. Kompanija Telltale Games pristatė to paties pavadinimo Džordžo Martino knygos perkelimą į kibernetinę erdvę pirmojo epizodo pavadinimą. Game of Thrones Episode 1 vadinsis Iron from Ice. Taip pat dabar žinome, kad iš viso mus pasieks 6 dalys. Laukti liko nebedaug. Visi gerai žinome, kad kai tik Telltale Games pradeda daugiau šnekėti apie savo projektus, neilgai trukus išleidžiami ir patys žaidimai. Šiai dienai paskelbta tik tiek, kad Game of Thrones atkeliaus dar šiais metais. Šiuo metu Sony konsolės savininkai patiria savotišką badą. Rinkoje kol kas nėra rimtų tik PlayStation 4 įrenginiui skirtų žaidimų. Blogiausia tai, kad apie ekskliuzivus iš viso mažai kalbama, bet šią situaciją bando kiek pataisyti Dark Souls kūrėjai From Software. Jie ruošia tikrą saldainiuką kitų metų vasario mėnesiui Bloodborne. From Software prižadėjo, jog kitą savaitę, o tiksliau lapkričio 20-ąją, apie šį produktą sulauksime labai daug naujos informacijos. Dar nematyti ginklai, kraupus priešininkai ir įdomios vietovės. Apie viską bus papasakota tiesiai iš šios kompanijos lūpų. Call of Duty serija jau senokai skamba kaip gerai parduodamų žaidimų linija, bet su pastarosiomis dalimis vis dažniau buvo kalbama apie tai, kad šis burbulas sprogsta ir auksas šioje Activision kasykloje išseko. Bet ar tikrai? Internete prieš pat Advance Warfare startą buvo rašoma, kad iš ankstinių užsakymų skaičius lyginant su pirmtakais iš tiesų menkas. Bet tai nesutrukdė Sledgehammer Game Studios darbui pardavimų skaičiumi šauti iki pat debesų. Šis žaidimas ne tik kad iš karto užėmė pirmąją vietą Jungtinių Karalysčių topuose, bet ir sutriuškino kitus hitus. Paaiškėjo, kad Advance Warfare starto nepavyktų net apjungus Destiny, Titanfall ir Wolfenstein Venue Odė pirmosios savaitės pardavimus. Tad čia jums ir neigiamos kalbos, kurios ir liks nieko daugiau kaip tik žodžiais. Portalas Kickstarter jau senokai skamba kaip vieta, kur pildosi visų kompiuterinių žaidimų kūrėjų svajonės. Vieni surenka vos kelis tūkstančius reikiamų dolerių, o kiti visą pusšimtį milijonų. Deja, bet atsiranda ir tų nelaimėlių, kuriems pelenės istorija taip ir neįvyksta. Štai BioShock serijos kūrėjai Irrational Games, arba tiksliau šios buvusios studijos darbuotojai, bandė surinkti 550 tūkstančių dolerių savo naujam darbui The Black Glove, bet pasibaigus kompanijos laikui aukų skaitliukas liko ties daugiau nei dvigubai mažesnė suma 216 tūkstančių. The Black Glove sumanytojas Ken Levin prižadėjo padaryti viską, kad projektas nenugrimstų į užmarštį. Šį pirmojo asmens nuotykį galėtų išgelbėti ir pasirašyta sutartis su kokiu nors leidėju. Tikėkime, kad Kenui pavyks ir mes sulauksime dar vieno darbo iš BioShock visatos stebukladarių. Tai buvo karščiausių naujienų užtaisas antradieniui. Gerų visiems darbų! Daugiau informacijos apie žaidimus kaip visada rasite žaidimobalsas.lt portale. Skanaukite naujausiais gėjimais Food for Gamers, o mes sugrįšime jau ryt. Iki!